Hatakar Shwadam. Winjar Alajars. Hatakar. Guarpeti Pacharsh. Harsh Sibalti Yigwarsh. Ma Ul Udams Winja Waita Waika. Hawaija Salwa. Takar. Palhur. Winja Laja Daus. Sveiki, sugrįžę į Far Cry Primal. Gerai, mums reikia šitam mūsų urviniui vaistų čia kažkur ieškoti, ne? Neatsimenu, kas ten per vaistai, bet žinau, kad jis durns yra ir... reikia kažką surasti. Tik gal ten, taip aukštai, labai aukštai. Boundas, va šitą reikėja. Oblė, pideras tai mato. Ahahaha, nudvėsi. Nu, tada reik nulipt nuo tavęs. Ši. Atbėga, pidarastai. Iš kur? Šauda. Nematau. O, blemba. Tai gal nuo kalno, ne? Ką tu ten veikiu, taip aukštai? O, ble. Aha, headshotai. Snaipinims per tafadu, žiūrėk, atsipirka. Ne, ten nėra. Kažkas čia urgzi. Visa gero. Kas čia šauda? Tu čia toks mandras. Va, nebėra. Iš kur? Nematau, aš aklas. Rimtai, turiu... Va, gerai, viskas nebelika, lika balti žmonės, bet jos irgi reik pašalinti. Va. Jie mūsų naikina, aš jos naikinu, tai čia atsilyginu, draugiškai. Lygybė. Kaip tu ten nusilipai? Gerai, šitas, o ne? Ne, čia ne tas. Ne tas. Nėra. O, blemba, dar atbėg. Mirė, gerai. O, tas stiprus, jak pedarastus. Ai, iš kur parėja? Snaiperiai, gerai, jie, pažiūrėk. Ne čia, vis ne čia, tai kur yra? Vis kažkoks tas molis. O! O da gal reik, ne? Nereik daugiau. Ai, dabar escape. Jo, viskas. Užteks turbūt. Escape da udadam kampa. Pra kur atėjom, pra ten išeisim. Vat, geras. Geras augintinis. Neįsivaizduoju, kaip aš bijo gyvendavau. O. Sudėkė strėlė. Gerai. Kas dabar grįžta nepasi jam duot, kad galvo prasiplautų. Aida, čia žiūrėk galima užsukti. Gerai, užsukam ten, tada dar ir galėsim čiošti. O. Čia kažkur Izila yra. Mane matė, va, Izila. Kiša. Op, Izila nebėra. Anas net nepastebėjo. Ir bėgam arčiau. Pidarastai. Va. Kietai. Kur tu bėgi? Nepalik manęs. Strėlių pasidarom biškį. Ką dar? Viskas gerai, turim daug. Jau ereliai čia, mandravoj.
Ne, ne, realių kitokie balsai, čia nerealius. Ką tu čia vyk? O, ble. Išsiuta pidarastus. O, a jau viskas, oho, kaip greitai. Jakai kokie mandrižiokiai, kai reik muštis jau pabėga. Fire. Gerai, kažkur kraujas tur, va ten, iš kur ir atėjom. Para para pa para pa. Pa para pa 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 pa, kur toliau? Kas čia? O, krauja dėmių, čia jau kažkas kruvins plaukė. Slėptis. Ten, čia bus jų kokia tvirtovė, tai mum tikiuosi nebus švamzdėts. Gerai, plaukiam tada čia tiesiai iš karto. Daugiau neturim kur plaukti. Oi, gerai plaukia tas žmogus, jeigu taip sužys buvo. Arba tiesiog kurvino ranka žiauriai buvo, tiek dėmių pridarė. Palauksiu geriau. Neįsiu, nes išgirs... Ova! Įdūrė. Rastim peperonį. Ten vendžia turbūt yra. Stovų gale. Iš kur jie tiek mėlynų dažų gaunas? Gal jie nesimaudo ir dėl to nereik daug mėlynų dažų. O ble, pidarastai. Tą reikia jau išgelbėti. Kaip man išlipti? Aha, ne, nepavyks išgelbėti. Ai ne, jį jo nežudė. Sakė, nešom į šventyklą, da kažkur ten. Pas bėbrus. O. Gerai, žiūrėk, čia jau pripaišyta kažko. A kur po to? Kraują matau, bet nematau kur eiti. Tai rimtai, ai, grapple. Tai vadinasi, tas žmogus turėjo grapple. Arba čia buvo tik atėjęs. Nu, nulip, o. Gerai, tu, kaip tu čia atėjai? Saugok man šitą vietą, aš nenoriu, kad čia man pridirbtum kažką. Kai prireiks, aš tave pasikviesiu. O dabar tyliai noriu pasnipinti. Saugok ir... nedrįsk judėti. Op. Po biškį. Aš gal viens pasnaipinsiu, po to pažiūrėsim, ar išlaisvinti reiks. Ką aš galiu padaryti, tai dabar reik pasinaudoti šito daikto. Pažymėti visus pidarastus. Kur tie pidarastai, visi ten skėlėjai, bet ten negyvi skėlėjai. Tos va snaiperius, reik nužudyti visus. Ten va įkaitų. Ta negaliu, ta būtų gerai nužudyti. Blemba. Nu paimk šitą. Gerai, ką daugiau aš čia galiu padaryti. Tai ein, o blemba, čia jis nukrist galiu. Anu nenusnaipinsiu ten, kur yra. O, ble. Viskas, įsidaviau. Iš čia atėjo.
Давай, мирк! О! Kovojam! Už laisvę! Kur jie tekėčių gal? Kas čia yra dabar? Aha, gerai. Kur jie visi yra? Ten vien snaipino, ne? Bet jis nepasiekė, jis per toli. Kur jie visi? Ta reikia nušauti. Ai, durnas kažkoks yra. Gerai, einam tuo tuneliu, tai turėtume užlipti viršų ir išgelbėti savo hebrą. Nu va. Padėkit man dabar. Dek! Dek savo ugnim. A dar yra kur išgelbėti? Dar turbūt reiktų dar kažką išgelbėti, bet aš nežinau kur jie dar randus. O čia kraujuoti pėdsakai. Įdomiai. Į vandenį. Aš nenoriu šokti vandenį. Ai, man sudeginti jų kemperiai. O, gerai. Padarom tada tai. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kažkieno kempas toj sudegs. Nieko jie nepadarys tie sukskiai. La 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 la. Ha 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 ha. Gerai, čia viskas sudeginta, ne? Kas dar deg čia? Tas deg. Šitie deg. Nebe... O! Jei, resursus! Ko, bet čia mums užlipti, da ten turėtų kažkas degti. Va, namuka jų. Ahahaha. Kokie mes blogi. Bet čia kadangi sudegė, jie vis tiek nesulūžtų. Jie tik juodė atrodo. Gal juoda gražesnė spalva jiems, žinai. Aba. Aš tą takedown vis niekaip nepadarau. Ir viskas galim eiti. Ateik čia. Palauk, kad nu, kur tą eini? Darniau! Paėjęs duodu, aš tas bėgu kažkur. Paglosti. Tu čia, ne, ne... Koks mandras džiuk pasidarė. Gerai, čiožiam, mūsų lauk turbūt. Visai kietai pasidarbau. Tiltą gaila, nesudeginau, va. Ai, čia tas tiltas, kur buvo. Ką? O blei. Atjungė vis. Kur mūsų hebra viso? Kur mano augintinis? Nupizdė augintinį, nu va blei. Nu kai. O, dabar tam sudegintam. Imo! He guar fucking hist. Ubemi! Kisi lachwe. O, jezu. Tod, we hesti subjet. Ką darai? Palik mane ramybėj.
cielos estiman ya. Oro son recti versi. Silah. Ai, jie visus dabar degin. Mohejochti! Kad tau nepais. Per daug tu nori. Va, va. Teisingai. Silahue! Jotsi, versi! Kaip ta moteris galima įstumti? Mes ją galime įstumti. Tikrai nėra stipresnė už mus. Nu va, tu steksma. Kažkaip įdomiai čia ugnis dega. Dar aš rankose ugnį laikau. Čia va po vandenį išėjimus aiškiai yra. Labai originalu. La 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 la. Žuvyčių pilna. Pažvėjoti gali. Kodėl tu kažkaip nenori plaukti, kažkoks prigėręs. Lyv da kam. Ten. Vėl po vandeniu nerta, ne? Jop. Lio. Taip, norėjo, kad sudegčiau, žiūriu, jis tas paplaukė, tu su mani. Aišku, galvoju, vanduo nedegnu, tai ką čia bedarysma. Koks įdomus jo plaukims man nepatinka. O ble. Dabar mano tas mirus. Nu nahui. Ai na na, jis mirus. Aš nieko negaliu padaryti. Žiūrėkai varą garyti kaip kaceris. Nu va, nudvėsiai va, man atrodo. Adagi jūs. O, pabėgom. Kietai. O, gyvus! Ne ta muzika. O, neišėjim patūsinti. Kas čia? A. Beški nužudėm jį, bet nelabai pa ją. Bateri, pasta, sustugistar, čarda apūris. Bateri, winžasi, dahis na damša daha. Udena su. Sam prasti, bateri vaidam. Sadvis vaidam. Sustugistar! Purbi džanha! Pur tanji! Sasam! Snardagua! Upaila buha guarbiti. Maci bateri, madita. What is this? O, žiūrėk, vaikų yra aš. Bėgioj. O, o, čia tas žmogus. Nu, turėsim naują žmogų. Kas tas per viens? Detribuši dalčia, bet nesiaudykis, nuo įdėdai šus nedalis. Bet jis tie.